Dvi dėžės. Viena jau sugadinta, kita po visų sandėliavimo ir logistikos iššūkių dar laiko savo formą ir yra pakankamai geros būklės. Ką turime? Apsaugotas prekes ir galimai sugadintas. O pagrindinis skirtumas tarp šių dėžių yra apsauginiai kampai, kurie apsaugo ne tik prekes, bet gali apsaugoti dėžę, dėžės išorę ar gali būti dėdami į dėžės vidų. Apsauginiai kampai ir yra šio video tema. Pradedam. Apsauginių kampų yra pačių įvairiausių, tam, kad galima būtų prisitaikyti prie beveik kiekvieno individualaus pakavimo proceso. Pirmiausia, apsauginiai kampai skirstosi pagal medžiagiškumą. Tai yra plastikiniai, popieriniai ar putinto polietileno apsauginiai kampai. Vėliau jie skirstosi pagal kraštinių formas. Yra A formos kampas, L formos, V formos kampas bei U formos kampai. Taip pat apsauginiai kampai skirstosi ir pagal paskirtis. Yra apsauginiai kampai skirti apvaliems ar gaubtiems produktams. Yra U formos kampai skirti apgaubti profilius ar kitokius produktus. Išskirtinai kampams skirti apsauginiai kampai. Taip pat yra kampai specialiai skirti naudoti surišimo juostą. Jie turi specialius griovelius, gali būti apvalūs arba gali būti stačiakampiai V formos. Taip pat kampai gali būti skirtingų spalvų. Įprastos rudos spalvos, laminuoti baltos spalvos, gali būti taip pat su individualia jūsų spauda. O dabar einam į gamybą, parodysiu, kaip mes gaminame apsauginius popierinius kampus. Pradžiai kampų sandara. Kampas dažniausiai sudarytas iš keleto pagrindinių sluoksnių – vidinio ir gaubiamojo. Būna, kuomet pasitaiko, kad gamintojai nenaudoja gaubiamojo sluoksnio, bet gaubiamasis sluoksnis turi dvi naudas – sutvirtina vidinius sluoksnius bei sukuria vientisą tvarkingą gaminį. Kampų gamyba prasideda nuo tinkamo popieriaus pasirinkimo. Mūsų gamyboje naudojamas 100% perdirbtas ir FSC sertifikuotas popierius užtikrina, kad žaliava gaunama tausojant gamtą, saugant biologinę įvairovę bei laikantis griežtų socialinės atsakomybės ir tvarios miškų priežiūros principų. Pirmiausia, iš didelių rulonų atrenkame žaliavą pagal reikiamą storį ir gramatūrą. Šie rulonai keliauja į pjaustymo stakles, kur popierius tiksliai supjaustomas į skirtingo pločio juostas, kur vienos taps vidiniu, o kitos išoriniu sluoksniu. Priklausomai nuo to, kokio storio kampai yra reikalingi, pasiruošiamas atitinkamas sluoksnių kiekis. Juostos tvarkingai surikiuojamos ant laikiklių ir paruošiamos vientisam padavimui į įrangą. Tuomet seka klijavimo etapas, kur kiekviena juosta tolygiai padengiama klijais. Sulipę vidiniai sluoksniai galiausiai susijungia su gaubiamuoju sluoksniu, kuris suteikia gaminio estetišką išvaizdą bei apgaubdamas užtikrina papildomą konstrukcinį tvirtumą. Paruošta daugiasluoksnė juosta keliauja į formavimo mazgą. Čia per specialius velnionus ji yra suspaudžiama, kad sluoksniai geriau suliptų tarpusavyje ir sulenkiama į reikiamą formą. Galiausiai procesą užbaigia nukirtimas ir kokybės patikra. Judantis kampas nukertamas į reikiamo ilgio dalis, patikrinama kampo forma, vientisumas, atliekamas drėgmės matavimas, po kurio kampai supakuojami bei paruošiami sandėliavimui. Kaip jau pas mus įprasta, nuo teorijos prie praktikos. Turime dvi vienodas dėžes, viena iš jų yra sutvirtinta, kita yra be viduje įdėtų kartoninių kampų. Ir atliksime labai paprastą testą. Tai pradėsim nuo šitos ir panašu, kad ne ši dėžė buvo sutvirtinta. Turime antrą dėžę, kuri sutvirtinta ir paprastas būdas parodyti, kad kampai viduje atlaiko 90 kg. Ir kad parodyti, kas viduj, jokių paslapčių nėra. Šitam eksperimentui reikėjo tik tai 4 kampučių sudėtų į vidų, kurie kiekvienas kampe atlaikė dėžės kraštines. Ir to pakanka, kad prekės būtų apsaugotos sandėliavimo ar transportavimo metu. Taigi, matėme, kaip apsaugoti vieną dėžę, o dabar padarykime dar vieną eksperimentą, kur apsaugosime
daugiau produktų. Na ką, antrasis eksperimentas labiau praktinis ir noriu parodyti, kaip galima apsaugoti paletę, jog pakavimo metu būtų nesugniuždyti kampai. Tam naudosime popierinius apsauginius kampus su mūsų spauda bei labai gerų pagalbininkų, tai yra dvipusiai lipdukai, kurie yra iškart paruošti kampų pridėjimui prie paletės. Tai paimame lipduką, užklijuojame ant kampo kraštinės, nulupame apsauginę dalelę ir pridedame kampą prie pakuojamos paletės. Taip pat uždėsime ir kitą kampą, kad matytųsi skirtumas visos kraštinės. Juostelę pasidedu į šoną. Pakavimą darysime su jau matytu ir labai geru draugu, palečių pakavimo robotu. Ir atliekame pakavimo procesą. Taigi, kaip matome, apsauginiai kampai ne tik padeda išlaikyti dėžių tvirtumą, apsaugoti jų kampus transportavimo ar sandėliavimo metu, bet suteikia ir bendro tvirtumo, taip apsaugomi kampai bei prekės esančios viduje, o ir bendras vaizdas paletės yra daug geresnis. O kad dar geriau parodyti apsauginių kampų naudą, padarysime dar vieną mažytį praktinį eksperimentą su akumuliatoriniu rišimo juostos užtempėju ir supakuosime vieną iš mūsų paletės dėžučių. Taigi turiu visą pakavimo įrangą, turime kampuką, turime rišimo juostos ir turime akumuliatorinį rišimo įrenginį. Ir pasidedame įrenginį ant žemės, pasikišame rišimo juostą po dėžute, pasimame juostos galiukus, įsidedame apsauginį kamputį, pasimame rišimo įrenginį ir paleidžiame ciklą. Įrenginys atliko pakavimo ciklą ir ką mes matome, tai labai aiškiai matome sugadintus dėžės kampus ir šiuo atveju ten, kur buvo apsauginis kampas, ta dėžės kraštinė yra visiškai nepažeista. Kad geriau to įsitikinti, galima nupjauti rišimo juostą. Ir matome, kad toje kraštinėje, kurioje buvo kamputis, ta kraštinė yra nepažeista, o ta kraštinė, kurioje nieko nebuvo, ją rišimo juosta įsirėžė ir taip sugadino dėžę. Kaip matėte, šiandien pakuotėje smulkmenų nebūna. Atrodo toks mažas daiktas, o tokia didelė nauda. Apsaugotas produktas, išsaugota pakuotė, apsaugotas bendras krovinys logistikos ar sandėliavimo metu. O jeigu vien informacijos nepakanka ir reikia mūsų gaminamų apsauginių kampų, būtinai kreipkitės.